Taigi visų pirma, trenerė su įspūdinga pasiekta pergalė. Sakykite, kas nulėmė labiausiai šios dienos rungtynės sėkmę? Nu, turbūt nulėmė gera gynyba ir komandos susivedimas ypač antram kėlinį, kada pirmą kėlinį pralaimėjom 4 įvarčiais, pralaužinėjom 7. Po pertraukos vyrai užsivedė po įvartį, po 2, susilyginamo pabaigą, kažkaip turbūt pas mus daugiau sveikatos užteko mūsų komandai. Galbūt per pertrauką patikėjot kokias nors gynybinės schemas? Nu, buvo paliepta jiem, kad geriau nepaliktų tarpų, aš tau gintųsi ir daugiau prižiūrėtų jų šitos 2 atsitraukusius žaidėjus. Jūsų komandos atsarginių žaidėjų suolelis buvo šiek tiek trumpesnis negu varžovų. Kaip sprendėte rotacijos problemas? Nu, rotacijos problema sunki buvo. Šito dalyko labiausiai bijojausi, kadangi pasikeitimų nedaug buvo. Dar 2 žmonės netvyko dėl tokių šeiminių aplinkybių. O nu ką padarysi, vyrai iškentė visi, užteko 7. 8 pergalės iš 8 rungtynių, ar pats tikėjotės tokio gerą ekipo startą? Tikrai ne, tikrai nesitikėjau, bet kad mes buvom neblogai šiemet pasiruošę čempionatui, tai taip tikėjomės būti antri, treti, bet dabar pasirodo pirmi būsim. Nu, ką, šito rezultato labai džiaugiuosi. Tai kas jūsų nuomonė nulėmė šios dienos rungtynės Alytaus komandos pergalę? Manau, didžiausia paslaptis buvo mūsų sėkmės, kad mes kovojom iki galo ir paprasčiausiai ir sėkmė, ir kova iki, kaip sakiau, iki paskutinės sekundės, paskutinių minučių lėmė mūsų pergalę šiandieną. Tas atremtas 7 metrų baudinys, kurį bandė realizuoti Mindaugas Dumčius, tarsi tapo rungtynių lūžių. Kokios mintys buvo prieš jį? Norėčiau pataisyti, aš jo netrėmiau, jis taip pas nepataikė. Bet vis tiek iš dalies vartininko čia irgi yra nuopilnas, nes jisai paprasčiausiai, gal, sakykim, tai neturėjo kur mest. Žinoma, buvo vienas iš tų lūžių, bet manau, kad mūsų vyrai didžiausias buvo lūžis tame, kad mūsų vyrai patikėjo, kad mes šiandien galim laimėti. Nes atvažiavę visi po darbų vidury savaitės, kelionė tikrai nėra iš tų lengvųjų, metai mūsų vidurkis, nežinau, ten 25-26 amžius. Ir tas, manau, visų kova, visų nusteikimas lėmė šiandienos pergalę. Keletą kartų pačiam prireikė medikų pagalbos, nieko rimto nenutiko? Čia, galima sakyti, būtinė trauma. Čia dažnai pasitaiko vartininkam, daugiau ir mažiau, čia tu nuo to neapdraustas niekada. 8 pergalės iš 8 šiame sezone, ar tikėjotės tokio starto? Tiesą pasakos, mane netruputį gazdina šis dalykas. Jau geriau mes būtumėm pralaimėję 2-3 varžybas, o atkrintamosiose varžybose pasiekė finalą ir gal, duok dieve, mes tenai pasiekė būtum ir pergalę. Bet yra kaip yra, svarbiausia, reikia dirbti, dabar negalvoti, kad mes tikrai mes galim, mes labai stiprūs. Aišku, mes galim, bet mes tikrai nesame labai stiprūs ir parodė šiandienos varžybos, pirmą kėlinį atkarpą 9-0-9 pralaimėjom. Tai čia tikrai ne tokia, jei norint komandą laimėti čempionatą, tikrai negali pralaimėti atkarpą 0-9. Gerai, kad susėmėm galę ir pasiekėm lemiamą pergalę.